tupi ant subo? Taip, bandau išperėti, kad veiktų. O šiaip tai jo garso buvo labai gražiai priėmė. Feniki, nu, sakyčiau, buvo šviesos, garsas, komfortas. Pasilgta yra taip koncertuoti. Tai kur tu esi? Tai kurgi kur? Suvalkijoj, Vilkaviškyje. Geriausias miestas Lietuvoje? Geriausias Joniškis. Eimantai, kaip jūs jaučiatės uždarinėdamas vasarą sezoną? Vienok šiek tiek liūdnai, nes vasara prabėgo, kai vasara prabėga visada ant širdelės biški liūdna ir graudu, bet iš kitos pusės juk mūsų vakarė laukia koncertas, kuriuo mes šauksim, dauksim, linksmausim. Čia dar repeticija, čia dar ne koncertas. Išspręsiu problemą kompiuteriu. Išspręsiu problemą kompiuteriu. Kompiuteris, telefonas, internetas. Labai labas, mes dabar esame Vilkaviškyje ir jau labai greitai prasidės muzikinis spektaklis Kai užaugsiu būsiu. Jis rodomas festivalio Mažinkim atstumą atidarymui ir jau renkasi garbus žmonės, o matau miesto meras atėjo ir daug žiūrovų po truputį renkasi ir mes jau greitai pradėsim. Užaugsiu būsiu, sakydavau drąsiai ir sugalvodavau profesiją tokią, kurios pavydėtų man visi klasiokai. Štai čia už 10 minučių. Iki! Tai yra vilkaviškietiški. Čia vilkaviški. Įdomus. Kramtamas gumos. Labai šitą. Vanilinis blombyras. Pas kolega kažkoks yra šerbetas turbūt, ne? Čia. Obolių melionų. Obolių melionų. Gardus. Ačiū, kad atėjo. Labai smagu. Ačiū, kad žiūrėjo. Jis ten buvo nebuvote, ne? Tai čia neturėkim. Taip, žiūrim. Aš noriu pakalbinti Vilkaviškio kultūros centro direktorę Renatą ir noriu paklausti apie šitą festivalį. Mintis gimė Lietuvos kultūros tarybai paskelbus projektus būtent šito viruso aukoms mažinti. Ir iš tikrųjų pagalvojom, kad labiausiai nukentėjo tai vaikai ir jaunimas. Ir tuomet pagalvom, nu, ką mes galėtumėm padovanoti vaikams. Ir sakom, galim padovanoti paskutinę nuostabią vasaros savaitę. Mažieji gali su teatru, jaunimas su nišinim grupėm. Ir tas mažinkim atstumą atsirado kaip mažinkim atstumą ir nuo to viruso, nors gavosi, kad reikia didinti, bet mažinkim atstumą tarp Vilniaus ir mažųjų miestų. Taip. Ir mes pagalvom, mums pats tas, mums nereikia tūkstantinių minių, mums reikia tiesiog
nuoširdžių įdomių žmonių. Tai labai džiaugiamės, kad šitą festivalį galėjom pradėti su jūsų teatru. Tikitės, kad festivalis gyvos? Mes labai norėtumėm, kad šitas festivalis turėtų tęstinumą. Būtų labai smagu. Bet žinot, nu kaip viskai, tai tikrai dideli finansiniai iššūkiai. Ir tikrai, jeigu ne projektas, jeigu ne savivaldybės prisidėjimas, na, dėja, mes negalėtume tai sau leisti. Nes, nu, nepadarysi tai su bilietais. Tai taip, smagu, taip. Kad jauni žmonės taip, gali taip. Rinkti. Nu, žodžiu, sėkmės. Mes laikysim mažius kumščius. Ačiū. Ir visus čiūrikus įmanomus, kad tas festivalis vyktų. Nes čia iš tikrųjų labai gera aura. Labai smagu. Ačiū. Iki kito karto. Kolegas išlydėjau į Vilnių, o pati likau Marijampolėje. Ir čia keletą dienų konsultuosiu režisūros klausimais vietinio bibliotekos teatro artistus. Marijampolės Petro Kriaučiūno biblioteka turi savo teatrą. Darbuotojos jį yra įkūrusios, pačios vaidina, pačios stato spektaklius. Teatras vadinasi Trivainėlis ir dabar mes kaip tik galėsime pažiūrėti, kaip vyksta repeticija. Istorija, kuri prasidėjo vieną rytą. Nuostabioje, žalioje, kvepiančioje pievoje. Kurioje ganėsi laukinis baltos arklys vardu Dominikas. Labas, labas, labas. Dominikas buvo toks žvėriškai laukinis, kad neturėjo nei namų, nei tvarto. Atvyko kolegos iš Kauno valstybinio lėlių teatro. Dabar mes juos užklupsime geriančius kavą. O, Agne. O mes jau matėm jūsų autobusiuką su jomis. Prašnipinėjo. Ir svarbiausia, aš taip galvoju, kad kur ir mes, ten ir labai teatras. Mes čia saldainį valgom. Labai skanu. Skanuka. Čia mes atvažiavom vaidinti iš Kauno valstybinio lėlių teatro. Ką vaidinsi? Vaidinsime spektaklį Mažylis R. Labas, labai malonu. Štai mes sutikome garbų žmogų iš Kauno valstybinio lėlių teatro. Jis jį garso dievas. Vadinkim jį taip ir nesuklysim. O ką dabar darėte? Jungiau laidą. Gastrolės baigėsi, jūs žiūrėjote paskutines vasaros labai žinias. Iki!